šalia manęs yra nešiojama PlayStation konsolė? Bam. Gal būtų daug keliauja ir keiti buvimo vietą. Ir taip nori pažaisti su PS5 ar kita konsolė. O gal esi keliautojas, kuris montuoja video, koduoja, redaguoja nuotraukas ir nori paspartinti savo darbo laiką. Na, chebrytė, pristatau nešiojamas, lengvas, aukštos raiškos 4K monitorius. Tai pirmą išpakuokime, patestuokime ant Apple ir PlayStation, kaip jis veikia per darbuotojo ir žaidėjo prizmę. Tikrai pasibėjau, kad dauguma naudoja vieną monitorių, bet pabandžius dirbti su dviem monitoriais tikrai nenorėsiu sugrįžti prie vieno. Na, aišku, kai kurie naudoja tris monitorius, bet mano akimis dar nei vieno nemačiau. O šia dėžėje yra monitorius, o svarbiausia yra pigesnis nei bet koks kitas rinkoje esantis monitorius. Na, dėžutėje pati atrodo paprastai ir neprabangiai. Lipdukų mažai, čia informacijos mažai, bet parodysiu, kas yra viduje. Turime europietišką rozetę. Jo, turime patį monitorių ir turim dar čia kokių probumbasų. Instrukcija. Nežinau, kodėl tokia dusni kompanija, bet pridėjo du Type-C laidus ir vieną HDMI. Išpakuokim patį monitorių. Wow. Nu, testuojam kabelio ilgį. Užtenka. Nu, čia norėsiu kažkur prijungti prie kameros ar kažkur aukščiau, kad kabėtų už tas monitorius, tikrai užteks. O kokybė irgi gera. Čia taip paėmiu kaip už kokią diržą. Na, dabar gamerių laukiamiausia dalis, ane? Kaipgi galima keliauti ir žaisti, tai va, atsinešiau savo PlayStation'ą. Na ir pažiūrėsim, ar galima iš tikrųjų tapti tuo kiečiausiu gameriu ir keliauti ir žaisti ir gyventi su žaidimais. Taip, dabar atjungiu nuo MacBook'o. Tada taip pat naudosiu HDMI'ų tokį, kokį atsiuntė kompaniją. Aš gal tiesiog nuleisiu šitą PlayStation'ą. Ant žemės padėsim, okay, HDMI'ų prijungiam, viską sujungiam, nu ką. Bandoma, ne? Įsijungi. Aha, kol kas niekas nevyksta. Gali būti, kad reiks ir maitinimą jungti. Jo, jo. Va, dabar PlayStation'ui tikrai reikia daug laidų. Kišame į power bricką. Karo, čia hebra galvoju, pafilmuosiu ir behind the scenes. Reikia ilgintuvą traukti, nes čia trumpas laidas biški. Tai mes čia tuoj sutvarkom visus reikalus. Padedam, kad čia būtų gražiai, ne, kad čia buvo viskas labai gražiai. Ir jungiam. Nu, dabar jau turėtų įsijungti. Taip, dabar mums reikia kelis nustatymus padaryti. HDR, reiškia, jo, tas HDR yra. Lego Harry Potterį turi, neklauskit kodėl, neklauskit. Nu jo, čia reikia visada pareguliuoti, nes jaučiu, kad kontrasto truputėlį trūksta. Dabar jau gerai. Aš manau įdomiausia dalis, tai kokias funkcijas palaiko, kaip ten VRR. Yra 4K keista, 140 kmp nesuportina, bet yra 4K, tai mes ant 4K ar esam. Jo, 60 Hz, HDMI 2.0, nėra to naujausio HDMI. VRR žiūrim. A, nesuportina, nu gaila. VRR tai tiesiog duoda daugiau FPS'o žaidimuose, ten PlayStation'o ekskluzyvai dažniausiai tai turi. ALLM irgi nesuportina. HDR'as yra. Pažiūrim, kaip off atrodys. Su HDR'u irgi yra prikolas. Pasirodo, kai kurie monitoriai ir televizoriai suportina tą HDR'ą. Tai yra tas didesnis kontrastas tarp judesnio ir šviesesnės spalvos. Tai va, irgi išjungus HDR'ą irgi galima pasigerinti kokybę. Jo, žymiai geriau atrodo su išjungtu. Hogwarts'ą, va. Hogwarts'ą. Parašykite komentarus, ką matau apie šitą žinimą. Man jis toks gerulis, aš jums tui parodysiu, ką aš jau turiu. Tai turime Drakulos akis, neklauskit. Tada Jacob Voldemort. Palaikom Voldemortą. Pažiūrim Hogwarts'ą. Neblogai spalvos atrodo, truputį gal jaučiasi tas ghost efektas. Aš beje žaidžiu ant 60 FPS'o. Yra 4 milisekundžių greitis. Tikrai labai greit atsako monitorius. Tai žaidžiant ir ten šaudimo žaidimus tikrai gerai veiks. Nėra per daug stebuklo, bet ir nėra blogai. Atlieka savo funkciją tikrai. O, kaip surimau. Viską paliksiu nuorodoje prašyme. O su mano nuolaidos kodu JustYours30 gausite $30 nuolaidą. Taigi čia yra pats monitoris, kažkiek tikrai primena planšetinį kompiuterį. Čia yra keltis galios ir įtampos matavimo mygtukų. O čia yra monitoris su dėklu. Nu čia visas dėklas. Atrodo tikrai tvirtas ir neplastikinis. Magnetinis galima naudoti kaip stovą. Tai pasideda. Meniu sistema yra gan paprasta, o prie mygtukų nėra taip lengva priprasti iš pirmo karto. Nelabai suprasi, kuris mygtukas kuris, bet vis dėlto galite reguliuoti šio monitoriaus spalvas, ryškumą, jame netgi yra įmontuoti garsiakalbiai. Tiesa, garsiakalbiai čia labiau podcast'am klausyti, voice message'us išklausyti, boso realiai nėra. Ir apskritai, iš pirmo žvilgsnio šis monitorius beveik idealiai derė su mano MacBook'u. Atlikau tik porą spalvų korekcijų su žalia spalva.
kad labiau tiktų prie MacBook'o. Taigi čia turime prievadas, turime HDMI, mini ekrano prievadą, USB-C, 3.5 mm garsų ir dar vieną USB-C įkrovimui. O su dėklui sveria tik 1150 gramų, o be dėklo, manau, 1000 gramų. O štai pats monitorius turi matinę apdailą, kaip ir dauguma šių dienų monitorių. Naudojant įmontuotą dėklą, galima reguliuoti jo stovėsiną. Čia yra ta pagrindinė stovėsina, galima šiek tiek nužeminti, gali nuslys, nes kito stepso nėra, va, matot. Rekomenduoju, va, pakelt per vidurį. Čia, kai užsilenkė, apie visas tas garantijas jau galėsit pamiršti. Tai čia apsisaugokit šitoje vietoje. Na, jei norite išnaudoti visą jo potencialą, jis dar turi 70W laikiklį. Ir pažiūrėkit, koks jis plonas. Jo storis tik 11 mm, o kad pajungti šį monitorių, jums reiks tik vieno USB-C jungties, jei norėsite prijungti prie MacBook'o. O visa kita, visus tuos kitus kabelius gali pamiršti. Nemėgstu kabelių, niekas nemėgsta kabelių. Taip pat šis monitorius sunaudoja 11 W energijos, o tai nėra daug kalbant apie ryškumą. Gamintojas pasakė, kad yra 450 nitų, bet mano MacBook yra 500 nitų, bet man iš esmės atrodo buvo identiški, tai ryškumas yra gan panašus. Tai štai šis monitorius atrodo mano darbo vietoje. Ir kadangi pats dirbu su Premiere, šį kompiuterį irgi naudoju prie Premiere. Sukelti failus, realiai to užtenka, nes baisiai paspartina tą visą greitį. Pagalvokit, jei dirbčiau su laptopu, reikėtų nuleisti langą, užkelt, o čia tiesiog su pelyte nueini ir patraukit realiai savo monitorių. Tačiau, jei dirbate su Mac, šios monitorius macOS mastelio kitimas yra gan paprastas, todėl mano naudojimu siūlyčiau naudoti 180p ar 1440p režimą. Dėl to tekstas toks atrodo šiek tiek ryškesnis, mastelis labiau atitaikytas, bet kai kuriais atvejais, jei daug failų, tinka ir 4K, nes susiaurina vaizdą, priklauso nuo jūsų darbo paskirties. Na, pakalbėkime tą blogą pusę, nes šitiek daug gražių dalykų pasakau, ne, bet taip ne. Jis neturi mini LED sistemos, ar QLED, ar OLED, tai yra paprastas IPS vaizdas. Ir kaip matote, juodos spalvos lygis toli gražu nėra toks tamsus kaip MacBook Pro. Todėl iš esmės tai nėra sąžiningas palyginimas ir aš nesitikėčiau iš tokio tipo monitoriaus išspausti kažką tokio kaip brangus monitorius. Jis nėra toks kontrastingas, nors kontrasto santykis yra 1000:1. Na ir aišku, ši kompanija ne tik kuria tokius monitorius, kuria ir brangesnius monitorius. Viskas atsiliepia į kišenę, tai jei turite kišenėje storą, tikrai aš jums pavydžiu. Prie jų Perfect dirbau kokias 2 savaitės ir turiu pasakyti, kad juo naudotis buvo tikrai malonu. Tikrai lengva patogu pasimti su savimi į ofisą, pasidėti į laptopo krepšį. Ir šiaip įsivaizduoju, aš kaip pats mėgstu keliauti. Tikrai netolimoje ateityje aš labiausiai, manau, jo potencialą ten ir išnaudosiu. Tai yra, kai keliausiu, lagaminą įsidėsiu, vietos mažai užima, mažai sveria. Galbūt naudosiu ne tik darbu, bet ir žaidimam, jei ten kažkur keliaut, o norisi žaisti. GTA 6 pasirodys, Hebra, ir gal tu čia keliauji ir tu nenori biškiai atsilikti, tu nori žinot, kas ten vyksta. Na, dabar pakalbėkime apie pinigus. Nu, tai kiek jisai gali kainuoti? Tai jisai kainuoja 289,99 JAV dolerių. O tai, mano nuomonė, nėra daug, nes aš kaip pasižiūrėjau kitus Lietuvos parduotuvės tinklapius, tikrai kainos labiau sukeltos. O dar su mano panaudojus naudų kodą JustYours30 gausia 30 dolerių akciją. Pakomentuok, kokį kitą aksesuarą apžiūrėti PlayStation'ui ar MacBook'ui. Aksesuarą, kurį galbūt reikia, must. Tikrai noriu išgirsti iš jūsų nuomonę, atsakau visus komentarus. Tikrai paremsite mano kanalą 1 sekundę į paspausti tą like mygtuką. Tik taip galėsime kurti aukštos kokybės vaizdo turinį. Dar su jumis buvo Šioris ir sėksime labai greitai. Iki.